Per pirmus kelis karo Ukrainoje mėnesius Alytaus broliškas miestas Kremenčiukas pats nepatyrė rimtų smūgių ir buvo prieglobščių iš kitur bėgantiems ukrainiečiams. Vėliau raketos pasiekė ir Kremenčiuką, tačiau pirmadienio atakai stambiausią prekybos centrą pačiu lankomiausiu dienos metu sukrėtė pasaulį. Ukrainiečius šokiravo ir Rusijos pareiškimai, kad smogta ginklų sandėliu, o šalimais esantį neva uždarytą prekybos centrą nuniokojo vakarietiškų ginklų antriniai sprogimai, o ne jos paleista raketa. Rusijos raketa pirmadienį smogė žmonių pilnam prekybos centrui Amstor. Plačiau apie tai pokalbė su kremenčiukiečiais, savanoriu Dmitrijumi Kavunniku ir Andrejumi Melniku, Kremenčiuko vystymo instituto direktoriaus pavaduotoju. Jie pakeliu į Alytų. Vžiūra tak vyšlo, šo jie narazį jįchav v Amstor. Vakar turėjau važiuoti į tą prekybos centrą pirkti powerbanko, kurio reikėjo kaip tik šiandienos kelioniai, tačiau nespėjau nuvažiuoti iki sprogimo, bet puikiai jį mačiau ir girdėjau. Tai tikriausias teroristinis aktas, nes tai tiesiog prekybos centras. Tai didžiausia sankaupa žmonių Kremenčiuke, kur galima smogti. Stambiausias prekybos centras, kur įvairi technika, drabužiai, didžiausio žaislų parduotuvės, kur visi su vaikais eina apsipirkti, didžiulė maisto parduotuvė. Ir kad smogė būtent ten, tai tikriausias terorizmas. Dabar yra 17 žuvų. Gal jau ir daugiau po to, kai mes jau kelyje. 36 žmonės dingė be žinios, tačiau juk suprantat, ką tai reiškia, kai visur metalas, stogas guli ant žemės. Per 50 žmonių buvo sužeisti, dar 9 labai sunkiai. Tarp jų ir Kremenčiuko miesto tarybos narys Genadijus Ivanijan, kuris labai sunkioje būklėje. Visas miestas šoke. Tai buvo baisu, nes tai civilinis objektas, kurie atakavo raketomis. Visi miesto žmonės jį žino, ten eina apsipirkti ir ypač sunku buvo matyti tuos rusus skleidžiamus melus, kad tai neveikiantis prekybos centras įrodančius fotografijas, pavyzdžiui, vyrų be marškinėlių. Nes juk vyrai dėjosi marškinėlius ant veidų, kad galėtų eiti į dūmus išnešti sužeistuosius. Ir žinoma, kad moterys nėjo į ugnį nešti sužeistųjų. O kad mašinos iš tam buvo išvežtos taip, tačiau neparodė, kad jos buvo visos sudaužytos, jas reikėjo išvežti, nes ugnėgesių automobiliai negalėjo privažiuoti. Ten net ugnėgesių traukinys gesino ugnį. Pasakoja Dmitrijus Kavunnik. Su Andrejumi Melniku ne kartą kalbėjome anksčiau, prasidėjus karui, klausėme, kaip pasikeitė gyvenimas Kremenčiuke pastaruoju metu. Na šiandien dien vže Kremenčiuk otrimav 32 rakety. Iki dabar į Kremenčiuką pataikė 32 raketos į skirtingus objektus. Dalis jų buvo numušta, dalis papuolė į naftos perdirbimo gamyklą į šilumos tinklus, tad miestas be karšto vandens. Tačiau tai ne problema. Tiesiog dabar sprendžiame, kaip reikės užtikrinti šildymą ateinančio žiemos sezono metu. Iki dabar mieste oficialiai užregistruota per 26 tūkstančius pabėgėlių, tačiau daug ir neregistruotų. Pas mus mieste pilna automobilių su Zaporižės, Sumų, Charkivo, Chersono numeriais. Miestas ir toliau priima pabėgėlius, tačiau šis įvykis sukrėtė žmonės. Ir gubernatorius, vidaus reikalų ministras, generalinis prokuroras visi toj pat atvažiavo į miestą ir ėmėsi priemonių. Kaip Dmitrijus pasakojo, tai didžiulis prekybos centras, o priešais jį milžiniška aikštė. Joje dar ir maža autobusų stotis, iš kur važiuoja autobusai į Kijevą, Charkivą, Dnepropetrovską. Ten irgi nukentėjo. Ten taip pat buvo žmonės. Tad žuvusių ir sužeistų skaičiai dar labai netikslus. Nes ir šiandien, kai išvažinėjom ryte iš miesto, užsukom pasižiūrėti. Ten didžiuliai kranai, daugybė technikos, kurie bando kelti konstrukcijas ir tikisi rasti žmonių. Nes prekybos centras didžiulis, tai per 200 darbuotojų, o dar visi lankytojai. Sprogimo vietoje Kremenčiuke 3-500 metrų atstumų išlakstė langai, sugriovimai itin matomi. Mes tuo metu buvome ofise, kuris yra apie 2-3 km nuo sprogimo. Jis yra senoviniame name, tačiau girdėjome tokius smūgius, kad langai sudrebėjo ir durys netoli mūsų fabrikas, tad pagalvojome, kad ataka buvo į jį, tačiau paskui išgirdome, kad stoties rajone. Su Dmitrijumi ir Andrejumi kalbame pakeliui į Lenkiją ir Lietuvą, kur jie veža dailininkės Oksanos Boiko projektą apie Ukrainos vertybės. Jis bus pristatytas ir Alytuje Liepo 6 dieną. Aš norėjau pasakyti, kad šiandien naš projekt nabuvoja ši bilšiai. Mūsų projektas, su kuriuo važiuojame į Lenkiją ir Lietuvą, pasakoja apie Ukrainos vertybės, tad šiame kontekste mūsų vizitas įgauna dar didesnę reikšmę. Mes kaip liudininkai pasakosime, kas įvyko Kremenčiuke. Kartu pristatysime paveikslus mūsų dailininkės filosofijos daktarės Oksanos Boiko. Jos projektas vadinasi Ukrainos vertybės, apie motinos meilę, meilę tėvynei, Ukrainos grožiai. Kremenčiukas dabar taip susitelkė kaip viena šeima. Mums dabar labai svarbu, kad visi suprastume situaciją ir vienas kitam padėtume, ne tik tikėtumėmės užsienio ar kitų miestų. Помогали, потому что не только надеясь на иностранцев или представителей других городов. Пасакою кременчукечей Дмитрию Скавунник и Андрей Мельник.
Raketos smūgį Alytaus broliškam miestui Ukrainoje pasmerkė ir Vokietijoje susirinkę didžiojo septyneto lyderiai kaip karo nusikaltimą. Jie pažadėjo, kad Rusijos prezidentas Vladimiras Putinas ir kiti su šiuo incidentu Kremenčiuko mieste susiję asmenys bus patraukti atsakomybėn. Per kitą pirmadienį surengtą ataką Rusijos raketos užmušė mažiausiai 8 civilius išėjusius parsinešti vandens rytinėme Lysičiansko mieste. Vakarų lyderiai prisižadėjo toliau teikti finansinę, humanitarinę, karinę ir diplomatinę paramą bei palaikyti Ukrainą, kiek tik to reikės, sakoma antrąją G7 susitikimo dieną paskelbtame pareiškime. Toliau didinsime spaudimą Putinui, pareiškė susitikimo šeimininkas Vokietijos kancleris Olafas Šolcas. Anot jo, šis karas turi baigtis. G7 lyderiai diskutuoja ir dėl galimybės nustatyti iš Rusijos importuojamos naftos kainos lubas, taip pat įvesti naujų sankcijų šio šalies gynybos sektoriui. Tačiau Europos pareigūnai nuogastavo, kad tokias priemonės būtų sunku įgyvendinti. Kad būtų sumažintos energijos kainos, Prancūzija ragino naftą eksportuojančią šalis išskirtiniu būdu padidinti gavybą. Emanuelis Makronas taip pat išreiškė palaikymą siūlymams, kad į rinką būtų grąžinta nafta tiekiama iš Irano ir Venezuelos, nors šioms šalims yra taikomos Jungtinių valstijų sankcijos. Sekmadienį G7 taip pat paskelbė planus nutraukti rusiško aukso importą. Reportažą parengė Vilija Kvedaraitė.